taip, labai gerai numesti ir 1 kilogramą per mėnesį, nežiūrėkit per metus, būtų numesti 12 kilogramų. Nu, tai labai gerai. Bet aišku, optimalu ir 1, 2, 3, 4 kilogramai per mėnesį. Jeigu žmogus sveriantis gan daug, tarkim, virš 120 kg, tai pirmą mėnesį galėtų numesti ir daugiau, ir 5, ir 6, ir taip paprastai ir būna. Bet tas optimalus svorio kritimas jis yra maždaug nuo 2 iki 4 kg per mėnesį, ir tai yra tikrai nei per mažai, 2 kg ir 1, kaip sakiau, irgi yra gerai. Thank you.